Na, visų pirma, mes sprendžiam savo uždavinius ir mums reikalinga energija. Ir šiandieną mes buvom nusiteikę 40 minučių žaisti agresyviai, ką ir darėm, darydami didelę rotaciją. Ir tą vat, agresyvumą mes išlaikėm 40 minučių, nes iš tiesų tai mes pamenam dar rungtynės, kai žaidėm Prienuose ir atrodė, bus viskas lengva pavedus 15 taškų, bet turėjom daug problemų gale. Džiaugiuosi, kad šiandien iki galo sužaidėm vienodai agresyviai. Branginom kamuolį, kovojom dėl kamuolio, dėl kiekvieno kamuolio, nežiūrint į rezultatą. Ta, ką turi padaryti profesionalus sportininkas, atėjęs į savo darbą, šiandien mes padarėm. Matot, jis, nemanau, kad tai jo stiliaus komanda, kuri, sakykim, labai mobili, ne aukšto ūgio, žaidžia daugiau, visi atsitraukia tritaškų zonoje ir Mockevičiui tai nėra, neturinti komanda tipinių sunkių penktų numerių, su kuriais reikia pasibaksnuoti po krepšį. Na, bet jis gavo krūvį, palakstė to, ko mums reikėjo šiandieną. Prieš Europos turės rungtynės tokios rungtynės, kad gali visi pasižaisti, įsilieti ir tiemu jokios buvo vaikai? Na, mes išsprendėm tas tokias problemas, kad, sakykim, Prienai neturi pagal mums reikiamas pozicijas tokių žaidėjų, kokius turi Münchenas. Ir mes sprendėm kitas tada problemas, mes sprendėm to intensyvumo, energijos, nes rytoj turim laisvą dieną ir turėjom šiandien išsikrauti pilnai, nes mums tos energijos ir ištvermės reikės tose rungtynėse išvykus į Vokietiją. Taip kad mes iš dalies pasprendėm savo, na, jeigu ne taktinius momentus, tai bent fizinės kondicijos momentus išsprendėm šitį. Matė turbūt visą šitą dalyką, aišku, galima dabar, žinot, suversti viską, viską galima suversti ant to, kad čia atvažiavo pas mumi bolai, kad vakar, aišku, tos treniruotės, kaip sakant, nebūna, vakare ta vakarienė, bet nu, visumoje visko negalima į tai suversti. Aš manau, matot, kokią komandą likus, tai aišku, ir nusunku jam labai. Aš ir Velnių daviau, bet kai nusiraminė, nusunku. Eliai, 8 žmonės iš 8, 3 žaidėjai. Jeigu jie dar nežaidžia, įsivaizduokit, 5 žmonės, tai per visą 5 žmonės visą, kaip sakant, visas rungtynės rotuoja, du dideli, kurie iš vis galima sakyti, nu tikrai su. Ir mes žaidžiu rungtynės turėjom stipriai čia ir su Šiauliais, tada nerealiai nespėja atsigauti žmogus. Taip kad manau, kad ateis, kaip sakant, Eigirdas atsigaus, 5 numeris to jau. Realiai turėtų pas mumi naujas žmogus būti, tai mes galėsim nors normaliai treniruotis. Nu, mes dabar nieko negalim. Žmonės žaidžia ne savo pozicijose. Sakau, reikia, bet nu, iš kitos pusės pažiūri, nu, matėt, žaidžiam ne savo pozicijose, išleidžia prieš mumi, taip visi keičiasi, mes, nu, vis tiek mes už Lietuvos rytą, galima sakyti, visi yra fiziškai silpnesni. O rytui reikėjo šiandien taip įsibėgioti, nes jų laukia labai, aš manau, vienos svarbiausios rungtynių. Europos taurį, visi suprantate, jeigu jie pralaimės Vokietijoje, kad padėtis komplikuojasi ir jie turbūt, aš manau, taip Kurtinaitis norėjo, kaip sakant, kai sakė jis ir man, kad jie įsilakstytų, pajaustų tą žaidimą, pajaustų tą metimą. Manau, mes padėjom šiandien jiem. Pataikyt jie, palaukit, čia trojakų. 53, nu, davėm atsigaut. Magdanas sakė, nepataikytas, davėm žmonėm, kad pataikytų, tai gal pasitikėjimas tose varžybose bus. Aš šiandien nenorėjau. Nenorėjau. Ne. Šiandien norėjau mažiau pralaimėti. Ne, jeigu atvirai, žiūrėkit, labai sunku. Ne, tikrai, nes mes tikrai, jeigu lapkričio mėnesį buvom pagavę tą žaidimą ir tikrai gerai žaidėm, buvo Dzūkija, sutriuškinta realiai, Lietkabelis, Nevėžis, visi dviženkliai, nu, virš 10 taškų, visos rungtynės baigėsi, nu, kaip tyčia iškrenta mūsų du pagrindiniai žaidėjai, nu, sakau, nu ką padarys. Aš manau, mūsų sezonas, dabar šitas mėnesis pasiruošiamasis toks bus, realiai mes pradedam sezoną iš naujo, nes naujos atėjo žmogus, gal ir Dimša gale, aš manau, kad mes turim kažkaip tai žmonės turbūt į ką atsigaut.
atsigautų, nes visumoje tikrai, ir aš vat irgi kiek reikėjo, bet iš kitos pusės, žinot, aš šiandien išneku su jais, sako, nu, treneris, net pirmo kėlinio, penktoji minutė jautiesi, nu, jautiesi bejėgti, atrodo, nori padaryti, nu, gal į teisybę, gal kuris, kaip sakant, kuris pamelavo, bet visumoje tai tikrai aš galvoju, kad taip yra. Treneris sakė, kad bus papildymas, ar jau turit konkrečią pavardę? Aš nenoriu sakyti, bet centro pozicijų, kai pasirašysi, manau, šiandien jau turėtų būti viskas aišku. Ir, žinot, nu, aš sakau, netgi, aš manau, mes norėjom iš nacionalinės pasiimti nors vieną, derinom su keliais žmonėm, įsivaizduokit, iš tos nacionalinės kažkaip vaikai bijo netgi išeiti, o čia bus, kas bus, jeigu bus. Nes mums esmė dabar reikia žmogaus, kuris treniruotėse žaistų penktų numerį. Jis gali būti iš vis silpnas. Bet jis žinotų, kad jis žaidžia penktų, mes derinius darom, o dabar nu nie. Kam tu darai tą derinį, jeigu žinai, kad rytas, kad keičiasi ten ir Šiauliai mumi taip pačiai pagavo. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.